Sveiki, su jumis Lolė. Kaip dažnai žiūrite į veidrodį ir sau sakote, jei tik galėčiau numesti keletą kilogramų, būčiau laimingesnė. Ar kokią tai kitą su įvaizdžiu susijusi norą? Na, tikriausiai neretai. O pavyzdžiui, ar norėtumėt, kad jūsų liežuvis būtų padalintas į dvi dalis? O kaip jums skamba akies obolio tatuiruotės ar titano ragų implantavimas į galvą? Nuostabu, kad labai daug žmonių yra nepatenkinti savo kūnu kažkokiais tai specifiniais kūno bruožais galbūt ir neretai imasi kraštutinių priemonių tam patobulinti. Na, plastinės operacijos, visokie botoksai, tatuiruotės, čia kaip jau yra įprasta, mes apie tai šiandien nekalbėsime, bet kalbėsime apie ypatingai ekstremalius kūno modifikacijos atvejus. Ir bandysim išsiaiškinti, kodėl kai kurie žmonės tampa nuo to priklausomi, kad netgi visai nepažįstamai pasikeičia. Prisipažinsiu, kad ieškodama informacijos šitam video, aš aptikau tokių dalykų, kurių anksčiau niekada nesu mačiusi. Žmonės kiša po savo odą visokius implantus, magnetus ir taip toliau. Buvau dar irgi aptikus video. Tos procedūros, kaip tie implantai po oda yra įdedami, taigi buvo nemažai kraujo. Ne visą žiūrėjau, biškutį pažiūrėjau, bet užteko, kad kažkaip blogą pasidaryt. Daugumai žmonių daryti tokius dalykus būtų tiesiog neįsivaizduojama. Tačiau vystosi subkultūra, kurios asmenys mėgsta su savimi eksperimentuoti ir pamatyti, kas yra įmanoma. Kai kurie iš jų nori atrodyti kaip katės, kiti kaip vampyrai, treti kaip ateiviai. Na, yra netgi tokių, kurie nori atrodyti kaip velnės. Dažnai, kaip žmonės save išreiškia išorėje, atspindi tai, ką jie iš tikrųjų išgyvena viduje. Jungtinėje karalystėje gyvenantis vyras pasivadino Diablo Delenfer. Ir jo tikslas yra atrodyti kiek įmanoma velniškai. Tikrasis jo vardas yra Gavin Paslow. Tarp operacijų, kuris iki šiol išgyveno, yra o kiek žinoma, yra liežuvių perpjovimas į dvi dalis, poodiniai implantai, skirti sukurti ragų įspūdį ir akies obolio tatuiruotė, kuri jo akių baltymus pavertė ryškiai raudonais. Jis už visą tai paklojo daugiau kaip 10 tūkstančių svarų sterlingų. Na, informacija paimta iš straipsnio yra 7 metų senumo, taigi jis ko gero atrodo jau dar kitaip ir jam jau virš 50, taip kad nežinoma, kaip jo gyvenimas klostosi šiandien. Tuo metu prieš to 7 metus jis skundėsi, kad niekaip tokiu savo įvaizdžiu jam nepasiseka rasti merginos. Na, iš tikrųjų įdomu, ar atsirado kokia moterytė tam prijaučianti. Na, aš asmeniškai nieko nenoriu bendro turėti su tokiom modifikacijom, ten kažkokiais mikroskemų implantais ar technologiniais patobulinimais, ar jeigu taip galima pavadinti. Ką apie tai manote jūs, ar jums kyla tokių minčių, galbūt norėtumėte kažkokius tai ragus įsistatyti? Kita moteris yra iš Meksikos. 98% jos kūno yra padengta auskarais ir tatuiruotinės. Ir ji yra žinoma kaip The Vampire Lady, panelė vampyrė. Buvo rašoma, kad kai žmonės ją pamato, daugelis tiesiog kerta į kitą gatvės pusę, nes ji atrodo kaip monstras. Prieš šį pasikeitimą ji buvo advokatė, turėjo 4 vaikus, na, tikriausiai dar tebeturi, ir išgyveno baisų smurtavimą šeimoje. O čia yra daugiausia kūno modifikacijų turintis vyras. Rolfas Buchholz iš Vokietijos. Tikriausiai blogai ištariau, nes nemoku vokiškai, bet jis tą titulą gavo 2012 metais iš Gineso rekordų knygos. Jis savo kūnį yra įsivėręs 481 auskarą, iš kurių daugiau kaip pusė yra ant jo genitalijų,
Įsivaizduojate, 278 auskarai ant jo genitalijų. Na, nuotraukų tikrai niekas nesidalino. Tarp 35 Rolfo implantų yra du podiniai, kaip ir ragai, ir 5 magnetiniai implantai kiekviename pirštų galiuke ant dešinės rankos. Nors jo liežuvio perskėlimas į dvi dalis buvo įskaičiuotas į tą rekordinę modifikacijų sumą, jo genitalijus skilimas į tai nebuvo įtrauktas. Na, manau, čia biški per daug informacijos. Būna, kad kūno modifikacijos atliekamos dėl tam tikrų kosmetinių tikslų. Kad padėti žmogui jaustis patrauklesniam, sakykim, patairuotės ar kažkokios plastinės operacijos. Kiek pavyko surasti, kad pagrindinė kūnų keitimo priežastis yra savo savivertei ir savigarbai pakelti. Viduje jaučiamas kažkoks tai idealas ir jis yra įgyvendinamas keičiant išvaizdą, kad būtų galima kiek įmanoma prie to priartėti. Na, toks paprastas pavyzdys yra moteris, kuri yra nepatenkinta savo krūtimis, gal jos per mažos, ir jas modifikuoja implantais ar panašiai. Pakeitus tai yra galimybė jai pasikelti pasitikėjimą savimi ir jausti didesnę savivertę. Galbūt taip pat jaučiasi patrauklesnė tarp kitų asmenų, nes tai tas estetinis turtas buvo pagerintas. Yra dar toks dalykas kaip kūno dismorfija. Tai gali būti dar viena potenciali priežastis, dėl kurios asmuo pasiryžta kūno modifikacijoms. Tie, kas kenčia nuo šio sutrikimo, nuolat patiria psichologinę naštą ar tai krūvį ir vidinį konfliktą, nes žvelgdami save jie tiki, kad turi kažkokių tai fizinių anomalijų, dėl kurių iškreipiamas savęs įvaizdis. Taigi, bet kokie kūno pakeitimai žmogui gali atrodyti kaip atsakymas į tą idealaus savęs pasiekimą. Tas žmogus atrodo visiškai normalus kitiems ir kitų žmonių požiūrių, jiems jokių modifikacijų nereikia. Tokie pavyzdžiai yra kaip The Bride of Wildenstein, Pete Burns, na ir visiems labai gerai žinomas Michaelas Jacksonas. Kita kūno modifikacijų atlikimo priežastis yra sukurti alternatyvią asmenybę. Tai suteikia asmeniui galimybę pabėgti nuo bodžios realybės, ir sukurti kažkokią tai fantaziją ar alternatyvų vaidmenį, kurie jo nori. Be viso to, ši fantastinė asmenybė gali leisti asmenį prisijungti prie tam tikros subkultūros ar kulto, jei jiems to reikia. Galbūt būtų galima teikti, kad kūno modifikacijoms atlikti visai nereikia kažkokios tai konkrečios kompleksiškos priežasties, bet vien dėl to, kad tiesiog norima. Norima tą norėjimo poreikį patenkinti. Taip pat galima teikti, kad tos priežastys gali būti begalinės ir kiekvienam asmeniškai unikalios. Kaip jūs manote, ar visuomenė pradeda labiau priimti tokius keistus įdomius pokyčius, ar jie vis dar tebe atrodo svetimi ir nesuprantami? O galbūt kyla tokios mintys, kad ateityje jauni taps kažkokia tai super tendencija tarp jaunimo ir jie pradės tobulinti savo kūnus ar kažką naudodami tokias visokias technologijas, kad patenkinti tą tobulėjimo poreikį. Aš tikrai nieko neteisiu ir kam to reikia, viskas super gerai. Man tik labai įdomu šitą reiškinį suprasti ir iš kur tai kyla. Ir kaip mūsų visuomenė atrodys po kelerių metų. Ačiū labai visiems, kurie žiūrėjote ir jeigu dar neprenumeruojate kanalą, būtinai tai padarykite. Jei jums žinoma patinka tokie video, tokios temos. Ir dar kartą visiems labai dėkoju. Iki greito.